Nuoširdžiai sveikinu jūs visus, ypač tėvelius, kuriuos jūs šios kūdikius gavote kaip brangią dovaną iš gyvybės kūrėjo Dievo. Krikštas jiems suteiks naują dievišką gyvybę. Linkiu, kad jūs galėtumėte jais visada džiaugtis. Kokius vardus išrinkote šiems kūdikiams? Ir kokį jiems prašote iš Dievo bažnyčios? Krikštą. Ar jūs gerbėjai tėvai ir krikštatvėjai žinote, jog prašydami kūdikiems krikšto, prisimate ir pareikai išauklėti juos tikinčius, kad visada laikytųsi Dievo įsakymų, mylėtų Dievą ir žmonės, kaip liepia Kristus. Ar jūs gerbėjai krikštatvėjai esate pasirengę kūdikius globoti ir padėti tėvams juos tikinčius išauklėti? Pasirengęs. Dabar pažymėsime į žiūrėjimų kartas. Elena ir Jogė. Šiandien krikščionių bendruomenė su džiaugsmu sutinka jūs. Jos vardu žymiu jūs vidžiau ženklą. Ir linkiu, kad užaugė. Krikščionėmis niekas šio ženklo nepaniekintumės. Netrukus tėvai ir krikštatėviai pažymės jūs tuo pačiu kryžiaus ženklu. Gerai. Dabar pasimelsim, kad viešpats atitolintų nuo šių vaikų dar tikrąsias dvasias. Visagali amžinasis Dieve, tu atsiuntei pasaulį savo sūnų, kad sunaikintų mumyse piktosios dvasios galybę ir iš tamsybių išvaduotų žmonės, nuvestų į tavo nuostabėje šviesos karalystę. Išvaduok dabar šios kūdikius iš gimtosios nuodėmės pančių ir padaryk juos savo gyvybės šventovėmis, kad juose gyventų šventoji dvasia, nuolat įpratinti ir Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dabar patepsite šventuoju katechumenu aliejumi krūtines vaikams. Tas patepimas įvertinama tikėjimo dovana, kurią mes gauname iš Dievo. Sustiprina jūs mūsų išganytojas Jėzus Kristus, jo vardu patepame išganimo gėrimą. Ir kuris gyvena ir viešpatauja per amžius. Brangūs tėvai ir krikštatėviai, jūsų atneštieji kūdikiai, krikšto vandens nuplovimu ir šventosios dvasios veikimu, iš mūsų mylinčių jo dangaus tėvo gaus naują dievišką gyvybę. Todėl jūsų pareiga šios kūdikius išauklėti tikinčius, kad ta dieviškoji gyvybė juose nebūtų nuodėmių žalojama, nuolat augtų stiprėtų. Taigi pasiryžę atlikti šią galingą pareigą ir prisimindami savo krikštą, atsižadėkite visokio blogio ir išpažinkite Jėzaus Kristaus tikėjimą, kurį skelbia bažnyčia ir kurį gauna krikštijami kūdikiai. Ir visi mes turim progą atnaujinti savo krikšto pasiryžimą ir išpažinti tikėjimą. Todėl kiekvieno jūsų klausiu, ar atsižadate piktosios dvasios? Atsižadam. Ar atsižadate visų jos darbų? Atsižadam. Ar atsižadate visų jos vilionių? Atsižadam. Ar tikite į visą galį Dievą Tėvą, dangaus ir žemės sutvėrėjį? Tikime. Ar tikite į Jėzų Kristų vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris gimė iš mergelės Marijos, buvo nukankintas ir palaidotas, prisikėlė iš numirusių ir sėdi Tėvo dešinėje? Tikime. Ar tikite į šventąją dvasę, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmę ir
atleidimą kūno iš numirusių, prisikėlimą ir amžiną į gyvenimą. Tikiu. Taip tiki katalikų bažnyčia, taip mes visi tikime ir garbiname mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Amen. Ar norite, kad Elena ir Boris būtų pakrikštyti to bažnyčios tikėjimo komunikacijos bažnyčios? Tikėsite, kad krikšto tėvelį ant rankų laikytų? Jeigu paėmėtų? Darydami gerus darbus.
Sesa. Degant žvakę, kad primena jums Kristus, mūsų šviesą. Jums yra krikštatėviai pavedu globoti tikėjimo šviesą šiuose kūdikiuose. Rūpinkitės, kad jie Kristaus tikėjimo dabar šviesti nuolat gyventų kaip šviesos vaikai. Ir tai tikėdami taptų verti amžinojo džiaugsmo Dievo ir šventųjų draugėje. Viešpats Jėzus Kristus, kuris padaro, kad kūdikiai girdi ir gyvenai kalba, padeda jums, kad nebūtumėte girdi, jo žodžiu klausyti ir nebūtumėte įgalinti. Gerbiamieji tėvai, jūs šiandien savo brangius kūdikius ir prašote pakrikštyti. Krikštas juos padarė Dievo vaikais ir nagais paveldėtojais. Jūsų pareigai juos tokius išauklėti, tad ar pasižadate pakrikštytuosius taip auklėti, kad jie mylėtų Dievą ir žmonės? Imkite šios kūdikius dabar jau Dievo vaikus, draugykite juos tokius gerus, kad jie būtų Dievui garbė ir žmonėms džiaugsmas. Ir nepamirškite, kad jiems reikės ne tik duonos, bet ir jūsų meilės ir gražaus gyvenimo pavyzdžio. Mamos, pasaugokite krikšto žvakes, kurias savo vaikams suteiksite pirmosios komunijos dieną. Visi, kurie čia esate pakrikštyti Kristuje, apsivilkote Kristumi. Aleliuja! Aleliuja!